Nu, ruošia? Jungi, jau. Tai tu ar kiek atsigavot po to vakarykščio laimėjimo? Čia nėra tai, kad jau atsigavot, nes tai vakar tai labai blogai žaidėm, bet tai nereiškia, kad mes nesistengiam, kad mes specialiai dabar metinėjom, ar tai darėm klaidas. Tai yra tai tiesiog visi atidavė tai, ką galėjo tai dieną ir tiek, o ką atsigavom, tai stengiamas. O paties akimis, ko trūksta komandai, nes kiek jūsų klausimų? Yeah. Visko. Trūksta visko. Bet aš taip dar kartą tai noriu pasakyti, kad mes tikrai stengiamės, o rezultatas yra toks, koks jis yra. Ir... Ar dar užteks jėgų ir motivacijos? Turi užteks. Tai tu atsakymu iš kur tas nežinojimas, ką daryti aikštelį, nes mes matom, kaip jūs kovojat ir visa kita, bet tarsi nežinot dėl ko. Kad, iš kur tas nežinot? Ką reiškia, tai nežinom, tai dėl ko. Dėl Lietuvos, bet nežinot kaip, turiuomenį. Kur problemas galbūt yra? Jo. Problemų žaidimo, tai čia galima daug tai analizuoti. Vieną dieną pataikom, tai kitą dieną visiškai nepataikom. Aišku, visi atsina rungtynės su Ispanais, kur buvo, sakykime, geriausias tai mūsų rungtynės. Ir mes patys tai žinom ir tai tikėjomės, kad šiam čempionate bus dar tai geresnių rungtynių. Nu, kol kas jų tai nėra, nu, tai kiekimės, kad rytoj vėl bus. Ir kur dabar tikslas yra garbingai užbaigti čempionatą? Iš tikrųjų, tikite, kad galite patikti? Dar yra bent viena teorinė galimybė, nu, reikia tai tikėti ir mes tikim ir mes, sakykime, tiek rūbiniai, tiek autobuse, tai kalbam, kad galim, kad tai tik mums reikia kažkaip persilaužti ir reikia tai manyti, kad tai bus rytoj. Ispanai taip pat nedemonstruoja gerą žaidimą. Šokios irgi problemos? Kaip nežinau, tai jūs klausot, kad ispanai. Bet jūs analizavot varžovus, matėte? Dar ne. Dar ne. Ačiū.